Sveiki visi, šiandien darau pirmą epizodą Gita 5. Tai va, šiame epizode gal nieko gero taip ir nedarysiu, kitam bus jau heistas, jaučiu net ir šiandien bus tas heistas, nes aš pabandysiu gauti jį, nežinau gal tiksliai ar pavyks. Bet šiandien tai turėsiu, pabandysiu aprodyti visą savo namą, viską ką turiu. Tai va, namas yra paprastas, man atrodo 400 štukių kažkur kainuoja. Arti jūros, yra viskas, galima ir heistus daryti čia, galima parūkyti cigarą, viską čia šūdas malti yra. Vienas aukštas, ten yra kambarys, va galima į heistų kambarį nueiti. Ir... Va čia heisus galima planuoti, visokai šūdą malt. Čia kai matot. Ja, aišku, bus daug ką parodyt, gali pasakyti. Okay. Jo. Čia, jo, dar į garažą, nes ir viską, tai čia yra mėgamasis, bet ką žinau, čia apsimoka rodyti, ar ne? Wait, are you running? Jo, čia, jeigu ką girdit, kaip kalba kažkokie duhelos, tai nekreipkit jums. Čia yra... Kažkai, šitą net nebus. A, čia tuliks, nu tai, žinau aš. Čia yra persirinkt galima tenais drabužius. Tai va. Dabar varysim į garažą, aš parodysiu savo tačkelas. Pirma, tik pažiūrim, ar visas tačkas yra. Kartais, nes, žinot, nelabai nais bus. Jeigu nebus kokias vienos, negalės parodys. Tikriausiai niekur ne. Ok, tai va, galim nueiti. Enter garažą ir baro parodys, kokias mašinas turi. Please give me money. Oh my god, vaikai. Give me money. Gerai. Va, pirma, smociukas čia toksai, žinot, visai neblogas. Su atėm važinėjai per kalnus, bandau tipo MLG triukus padaryti, bet biški nepaina. Bet vis tiek pavažinėjai kartais. Tai... Jis, man atrodo, apie 12 štukių kažkur kainuoja, tai čia sakyčiau. Čia yra, jo, man atrodo, vien... Ai, ne, čia to šūdė mašina. Gerai, kad jis nėra. Čia yra mano tačka, šiaip for fun tokia random, ką žinau, šiaip pavažinėt po miestą. Tokia, žinau, čia bulvytė yra su Kalašnikovu. Tai... Jo, galėsim pavažinėt su ja. Čia yra tačka, kuri, man atrodo, yra free net. Ją galima nemokamai gaut, aš čia tiesiog pasiėmiau šiaip, o pavažinėsiu. Čia mano pirmas nusipirktas dalykas šitam game. Yra, man atrodo, mocas. Aš nežinau, gal... Na, aš turiu menį iš tų, tipo... Ten, tų visokių vehicles dalykų, tai buvo mocas buvo. To buvo dviratis. Čia buvo MX-as, aš jo niekada beveik nenaudojau. Kažkada vieną kartą bandžiau, tipo, daryti. Tai va. O čia yra mano jau trys labiausiai mėgstamos mašinos. Ir kaip bulvytė yra, matot. Čia yra Zentorna su Feidu ir į mano greičiausias, ne, ne greičiausias, Batmobilas mano greičiausias yra aš čia. Šita yra antra iš greičiausių, jeigu tokia, šiaip kaip palakstyti reikia arba eventus kokius padaryti. Čia Batmobilas, aš jį nusipirkau, nes man žiauriai tokia patinka mašina, aš tiesiog nežinau, žiauriai jas norėjau. Tai va, turiu tokią mašiną, galėsim, su ja net jau čia ir važiuosim, o čia yra mano šiaip toksai... Tipo San Andrės tačkelą, senovį nežinot, kaip ten San Andrės atsivauti, nes San Andrės parašyti, bliamba, kur tu bėgi? Jį visą nais turi, čia visokių žiūrkių pala, tu kurmi, kas jau daras? Sėmam telefoną ir galiu parodyti, čia dalykų yra. Va, yra biškimų zona čia leidžia, yra skeletukas, yra bežiniukė, čia visokių šulų yra, nu žodžiu. Tai va. Taip galime ir palakstyti su mūsų šitą Batmobilų biškį. Tysit nuvažiuosim iki mano kaip ir namo. Kito, kuriame, tipo, aš tenais ofisą savo turiu, ten visokį tokį šūdą. Va, pamatysit viską. Kol kas dabar nelabai pinigų turiu, nes nei 6 000 išleido ant to aišku ofiso. Tai va, pažiūrėsim. Ai, čia jau challenge'us pasibaigė, gal padarysim challenge'ą. Va. Batmobilas man kažkaip kaip keista, tai jis greitesnis negu Zentorna. Ei, kažko nelaudino biškį šitų šūdo. What the fuck? What the fuck is happening?
Čia man tai pirmą kartą. Jaučiu dėl to, kad video darau, bet neturėtų būti. Jo. Ką pamatysiu pasitvarkyti, nežinau. Dar dabar aprodom. What the fuck. Aprodom tą. Gerai, čia nerasim tai va. Parodysiu savo šitą namelą. Ir viskas tada. Šiam epizodui kol kas bus gerai, bet nes aš tu dabar tik tais testuoju čia, ar gerai veikia, nes biškį tvarkiau ir dabar noriu pažiūrėti, gal veikia ant šito game papilmuot. O my god, biškį laginėjau. Lag spaikai. Žodžiu, tada reiks kažką pažiūrėti. Tai va. Biškį to pasimėtum. Va, ir mūsų, mano čia toks ofisas bus. Tikrai nebus, bet yra. Pasirodysiu visą, matysi ten visko. Yra visko šūdo. Važiai, trys karo čia, bambuliai. Tai va, 25 aukštą esam. Čia dar galima ant stogo užlipti, jaučiu net ant galo video ir užlipsiu ir nušoksiu nuo jų. Be mūsų asistentė, mano hatas čia vadinasi Red House'as. Čia kaip yra, čia neįdėna. Nu ką, yra kaip telikas, galime jį teliką. Jeigu norit, pažiūrėkit, kaip jį. Ai, aš žinu, reikia čia atsisėsti. Atsisėdam, man kažkas su grafikom pasidarė, nežinau, nuo filmavimo čia jaučiu. Matau vatinais. Watch TV. Turn on. Ok. Gal išjungiam. Kažką padariu. What the fuck? Ok. Kas čia buvo? Loading screen'as. Random. What's breaking news? Tipo kažkoks čivakas su jetu skraido. Turn off, jungiam čia kažkokią nesąmonę žodžiu. Valinu čia. Back. Okay, lipam. Kaip nulip, lemba. O. Jo, rimtas kažkas su grafikom pasidarino mane. Čia yra kaip stalelis, stalas, tiksliau, su visokiais ten markais, kur tipo, gali pirkti visokiais tenais. Kaip ten garažas, ir aš va, matot, vienas žalės yra, tai ten aš ir esu nusipirkęs jį. Tai va. Čia yra kaip kompai visokie. Yra biškiai čia gėrimai, galime išgerti. Šūdas, pizdingo kaukė, man rodo nusakės, nekreipiu dėmesio. O šūdą išgėrim. Ir dabar nuėnam pažiūrėti, kas dar čia yra gero. Ir tada yra čia kaip tulikėl, tulikas kažkoks. Dušas yra visok šūdas čia yra. Va, dušas. Yra. Čia galima atsigult, ten matysės, žodžiu, visok šūdo. Matom. Ir čia yra pagrindinė jau mano vieta, tai aišku, teleskopas yra pagrindinė vieta, kur kompas yra ir aš galiu viską ten atspirkti, parduoti visur į šūdą. Čia yra viskas. Ir jau išgersiu visą. Tai va, tai jau galima ir atsveikinti, bus kitas video ilgesnis tikrai, nes aš dabar tik testuoju, tai čia pažiūrėsiu. Tai va, eisim nušok dabar nuo pastato šito. Jeigu aš turiu parašytą. Fuck, aš neturiu, nu po. A, jo, ten jis yra, man turiu parašytas. Va, roof, ir eisim dabar čia. Tai va, lipam viršun, čia turėtų būti kažkų plemba, nu, eik tu šiek. Turėtų kažkur tenais būti tas, pamiršau, jis vadinasi. Tik nusakykit, tu pačią apačią nusakykit. Ne, tolik šiaip su jėpčiu. Jis tas turėtų būti parašiutas ten kažkur. Čia. Okay, Marvin.
Nu, tai va. Reiktų nuveikti tą pusę. Kažkur turėtų būti tikrai parašytas, nes iš kur tai čia buvo užlipęs. Buvo bent jau. O? Na kągi, tai pa, ačiū, kad žiūrėjote ir let's go, boys. Čia vėlia kaip profiškai, nusileisim kažkur. Šiaip, ką čia turim? Čia gal dar kartais bus parašytas kur nors. O, to. Nusiemam tą. Galim dar kartą nušokti ir tada jau viskas bus tai. O. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Ir sudie. Ačiū, kad žiūrėjote.